pakabintos kamuolys ir Žalgiris pradėjo šventę. Žalgiris pradėjo šventę arenoje Kevinas Pangosas Aronui Vaitui. Žalgiris pradėjo mėgautis krepšiniu ir rimtesnio pavojo signalo nevėžiu. Esame įpratę matyti Žalgirį spaudžiant silpnesnės komandas, dabar tai daro žalgiriečiai, o Aronas Vaitas, žalgiriečių varžovai, o Aronas Vaitas toliau skrajoja po komandos draugų perdimų. Dar kartą, dabar jau ir Brendonas Deivisas. SIL karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina, bilietai LT.